Milžiniškas įtrūkimas suskaldė žemę. Chaosas, griūvantys pastatai, žmonės paniškai bando gelbėtis. Dar vienas galingas žemės drebėjimas sukrėtė planetą. Ir tai ne atsitiktinumas, o dar viena grandis sparčiai stiprėjančių stichinių nelaimių grandinėje. Daugiau informacijos apie šią ir kitas stichinės nelaimės, įvykusias per savaitę nuo kovo 26 iki balandžio 1 dienos, žiūrėkite šioje apžvalgoje. Seisminis aktyvumas. Kovo 28 dieną centrinėme Mianmare įvyko niokojantis 7,7 balų stiprumo žemės drebėjimas, kuris buvo juntamas daugelyje pietryčių Azijos šalių – Tailande, Kinijoje, Indijoje, Vietname ir Bangladeše. Epicentras buvo netoli Mandalajaus, miesto, kuriame gyvena daugiau nei 1 milijonas žmonių. Seisminio aktyvumo šaltinis buvo 10 km gylyje, todėl smūgis buvo itin galingas. Daugiau nei 10 000 pastatų sugriuvo arba buvo smarkiai apgadinti centrinėje ir šiaurės vakarinėje šalies dalyje. Sugriuvo keliai ir tiltai, šventyklos, mečetės ir šimtamečiai istoriniai paminklai. Mandalajaus tarptautinis oro uostas nebeveikia po to, kai sugriuvo jo valdymo bokštas. Visiškai nutrūkė elektros energijos ir telefono ryšių tiekimas. Geležinkelio bėgiai buvo išlenkti tarsi jie pagaminti ne iš metalo, o iš plastilino. Įvykusios nuošliaužos kai kuriuos regionus atskyrė nuo išorinio pasaulio. Dėl viso to gelbėtojams ir humanitariniai pagalbai buvo sunku arba neįmanoma atvykti laiku. Dėl specializuotos technikos trūkumų gelbėtojams ir įstrigusių artimiesiems griuvėsius teko valyti plikomis rankomis, esant vandens ir maisto stygiui. O dieną kaitinant aukštesnį nei 40 laipsnių temperatūrai. Oficialiais balandžio 2 dienos duomenimis žuvo 3003 žmonės, daugiau nei 4600 buvo sužeisti. Tačiau apie tikrąjį sunaikinimo mastą ir aukų skaičių galima tik spėlioti. Žodžiais neįmanoma perteikti to sunkumo, kuris vyksta regione. Daugelis ligoninių buvo sunaikintos, o gydytojai suteikė pagalbą nukentėjusiems tiesiog gatvėse. Po griuvėsiais žuvusiųjų kūnai nuo karščio pradėjo irti. Žemės drebėjimas pablogino ir taip katastrofišką šalyje humanitarinę padėtį. Šis seisminis įvykis buvo ne tik vienas galingiausių šalies istorijoje per pastaruosius 100 metų, bet ir patraukė ekspertų dėmesį savo anomaliais parametrais. Žemės drebėjimas sukėlė iki 400 km ilgio plyšį išilgai Sagaingo lūžio, kuris eina iš šiaurės į pietus per Mianmarą. Greitis, kuriuo dirvožemis buvo suplėšytas, buvo panašus į viršgarsinio reaktyvinio lėktuvo greitį. Seismologas iš Helmholco geomokslų centro žemės drebėjimą apibūdino kaip superplyštį. Labai retą seisminį įvykį, kai plyšimo energija žemė juda itin greitai. Superplyščio efektas gali sutelkti seisminę energiją prieš plyšimą, padidindama žalą net ir didelio atstumu nuo epicentro. Tai patvirtina sunaikinimai Tailando sostinėje Bankoke, esančioje maždaug už 1000 km nuo epicentro. Per žemės drebėjimą sugriuvo statomas 30 aukštų dangoraižis. Žuvo mažiausiai 20 žmonės, o daugiau nei 70 liko įstrigę pastato griuvėsiuose. Dangoraižiai siūbavo taip stipriai, kad vanduo iš baseino ant stogų tryško didžiulėmis bangomis ir net išvertė kai kurios žmonės iš kojų. Tūkstančiuose pastatų atsirado įtrūkimų. Vos po 2 dienų Ramiojo vandenynų pietinėje dalyje, netoli Tongų, įvyko dar vienas galingas seisminis įvykis, kurio stiprumas siekė 7 balus. Dėl to Tongoje buvo padaryta nedidelė žala ir trumpa evakuacija dėl cunamio grėsmės. Pasak vietos gyventojų, kurie yra patyrę žemės drebėjimus šiame seismiškai aktyviame regione, virpėjimas dėl drebėjimo buvo jaučiamas neįprastai ilgai. Po kelių valandų tą pačią vietą sukrėtė antras žemės drebėjimas, kurio stiprumas buvo 6,2 balų. Pažymėtina, kad šių metų kovo pabaigoje planetoje smarkiai išaugo seisminis aktyvumas. Vos per 12 dienų buvo užfiksuota 11 žemės drebėjimų, kurių stiprumas didesnis nei 6 balai. Uganda. Kovo 26 dieną smarkios liūtys sukėlė didelius potvynius Ugandos sostinėje Kampaloje.
Daugelėje miestų rajonų namai užtvindyti, o kai kurie visiškai sugriauti. Keli keliai vedantys į Kampalos centrą tapo nepravažiuojami. Daugelis automobilių buvo iš dalies arba visiškai užtvindyti. Galingi vandens srautai nešė pėsčiuosius ir sukėlė autoįvykius. Per potvynį žuvo mažiausiai 7 žmonės, įskaitant 2 mažamečius vaikus, kurie nuskendo savo namuose, kai juos užliejo potvynis. Argentina. Kovo 27 dieną galinga audra užklupo Argentinos Kordobos ir Santa Fe provincijas. Vėjo gūsiai siekė 115 km/h, išvartydami medžius ir apgadindami elektros linijas. Kasilda mieste Santa Fe provincijoje per 40 minučių stichijos užtvindė gatves ir namus. Mokyklos ir švietimo centrai buvo priversti užsidaryti dėl žalos ir energijos trūkumų. 3 žmonės buvo sužeisti nuo krušos ir krintančių šakų. Blogas oras paralyžavo 11 kelią, svarbų greitkelį tarp šalies centro ir šiaurės. Liūtis ir vėjas sukėlė daugybę avarijų ir spūstis. Kovo 28 dieną Funeso mieste buvo ypač intensyvi kruša, vietomis sniego pusnys siekė 20 cm. Nuo jų svorio įgriuvo kelių pastatų stogai. Vėjas nuplėšė gaisrinės, rotušės, banko ir sporto klubo stogus. Smarkiai nukentėjo Uniono departamentas esantis Kordobos provincijoje. Beleville mieste vėjo gūsiai siekė iki 146 km/h. Kaimo vietovėse buvo sunaikinti ūkiniai pastatai, sunaikinti kukurūzų ir sojų pasėliai. Ukačios mieste audra truko vos 20 minučių, tačiau spėjo padaryti rimtų nuostolių. Vėjas apvertė sunkvežimį, o kruša apgadino stogus, išdaužė automobilių stiklus ir suniokojo pasėlius aplinkiniuose laukuose. Australija. Kovo 27 dieną smarkios liūtys, trukusios kelias dienas, Kvinslende sukėlė istorinius potvynius. Vakariniuose valstijos rajonuose jis buvo stipriausias per pastarosius 50 metų. Eromango miestelėje vos per kelias dienas iškrito beveik 2 metų kritulių kiekis. Kvinslendo premjeras pavadino situaciją precedentų neturinčią. Potvynis užtvindė apie 500 000 kvadratinių kilometrų plotą, įskaitant sausas vietovės, kuriuose yra didžiuliai gyvulininkystės ūkiai. Daugiau nei 100 000 galvijų, kuriuos nunešė srovė, žuvo arba dingo. Priešgaisrinė tarnyba sraigtasparniais mėtė maisto ryšulius gyviems, be maisto likusiems gyvūnams. Apie 4000 km kelių buvo po vandeniu. Kaimyninėje Naujojo Pietų Velsų valstijoje, kuri taip pat nukentėjo nuo didžiulių kritulių, dingo 1 žmogus. 10 buvo evakuoti, o kai kurie gali būti atskirti nuo išorinio pasaulio, galbūt net savaitėms. Šiaurės Amerika. Nuo kovo 26 dienos audra su rekordiniais krituliais siautė Rio Grandės slėnyje palei JAV ir Meksikos sieną ir regione sukėlė didelį potvynį. Jungtinėse valstijose labiausiai nukentėjo pietinė Teksaso valstijos dalis. Į Lasį apskrityje per 6 valandas iškrito iki 380 litrų lietaus 1 kvadratiniam metrui, todėl daugelis gyventojų liko įstrigę savo namuose. Tokio potvynio čia nebuvo nuo 1967 metų. Kamerono rajone esančiame Harlingeno mieste per mažiau nei 2 dienas iškrito daugiau nei metų kritulių kiekis. Hidalgo apygardoje audrą lydėjo griaunantys vėjai ir tornadai. Antras greitkelis atsidūrė po vandeniu, o keliai buvo nusėti paliktais automobiliais. Smarkios liūtys užtvindė didelę ligoninę Makaleno mieste, kur galinga vandens srovė prasiveržė pro sieną ir tryško koridoriais. Hidalgo apygardoje nuo stichijų žuvo 3 žmonės. Smarkios liūtys Meksikoje sukėlė potvynius šalies šiaurėje, palietė 4 valstijas. Dėl upės potvynio Tamaulipo valstijoje Reynoso mieste vyko masinė evakuacija, žuvo 1 žmogus. Monterėjaus mieste vandens srovės nešė automobilius ir užliejo namus. Koaelos valstijoje vandens lygis vietomis siekė kritinį lygį, todėl kelios bendruomenės liko izoliuotos nuo išorinio pasaulio. Pažymėtina, kad vietomis kritulių kiekis gerokai viršijo prognozes. Nuo kovo 29 dienos galingas šaltasis frontas atnešė atšiaurius orus į didelę JAV ir Kanados teritoriją. Kanados Ontarijo provincijoje viskas buvo padengta storu ledo sluoksniu, nuo kurio storio griuvo medžiai, užtvėrė kelius, niokodami pastatus, nutraukdami elektros laidus. Provincijoje be elektros liko daugiau nei 370 000 namų ir įmonių. Aurelijos ir Peterboro miestuose paskelbta nepaprastoji padėtis. Gyventojai raginami likti namuose ir sumažinti vandens vartojimą, kad nebūtų perkrauta kanalizacija. Vietomis Transkanados greitkelis buvo padengtas 4 cm ledo storiu, todėl keliauti buvo itin pavojinga.
Jungtinėse valstijose smarkiai nukentėjo Mičiganas. Ant elektros linijų ir medžių šiaurinėje valstijos dalyje susikopė daugiau nei 1 cm ledo sluoksnis. O Negiono mieste iki kovo 30-osios vakarų iškrito beveik pusę metro sniego. Kalamazo apygardoje nuo ledo svorio griuvo medis, prispaudęs automobilį, žuvo 3 žmonės, dar 3 buvo sužeisti. Audringi orai palietė ir kitas valstijas, sukeldami perkūniją, didžiulę krušą ir stiprų vėją, kurio gūsiai siekia iki 155 km/h. Pranešama apie tornadus Misūrio, Tenesio ir Mičigano valstijose, o Oklahomoje ir Arkanzase iškrito didelė kruša, kurios dydis siekia iki 7 cm. Dėl stichinės nelaimės 5 valstijose be elektros liko daugiau nei 400 000 vartotojų. Audros nusinešė mažiausiai 7 žmonių gyvybės. Verta paminėti, kad Jungtinėse valstijose šį kovo mėnesį vėjo buvo daugiausiai per visą stebėjimo istoriją. Kataklizmai vis labiau stiprėja ir to negalima nepastebėti. Vis daugiau žmonių supranta ir mato, kad kažkas negerai. Diskutuoja, dalinasi savo istorijomis. Это трэш какой-то вообще просто. Net komentaruose prie naujienų apie stichinės nelaimės aiškiai matyti, kaip tai kelia nerimą ir rūpestį žmonėms, kokį atsaką tai sukelia kiekviename neabejingame žmoguje iš bet kurio planetos taško. Mes taip pat norime nuoširdžiai padėkoti mūsų žiūrovams už apgalvotus, dėmesingus ir labai nuoširdžius komentarus po vaizdo įrašais. Dėkojame už palaikymą ir užuojautą tiems, kurie jau nukentėjo nuo nelaimių. Tačiau štai kas keista, daugelis žmonių fiksuoja atskirus įvykius, bet nesujungia jų į bendrą paveikslą. Jie mato pasekmes, bet negalvoja apie priežastis. Ir svarbiausia, jie nemato išeities. O jie yra. Ir būtent apie tai yra kiekvienas mūsų vaizdo įrašas. Kodėl taip? Galbūt visi laukia, kol vieną dieną įsijungs naujienas ir sužinos, kad sprendimas jau paruoštas. Ar dar geriau, kad kataklizmai nebekelia grėsmės mūsų planetai. Bet tai taip neveikia. Stichinių nelaimių problema, tikrosios jų priežastys ir sprendimai bus rimtai aptariami iš aukštų tribūnų, tik jei žmonės patys pradės reikalauti atsakymų ir veiksmų. Kol kas šią informaciją perduoda tik nedidelė žmonių grupė – mokslininkai, tyrėjai ir savanoriai. Mes džiaugiamės būdami tarp tų, kurie netyli, ir tikimės, kad ir jūs prisijungsite prie mūsų.